insignijas iškėlusiai Vilniaus arkivyskupijai skyrė baudą. Bet arkivyskupija nubausta tik dėl to, kad nepranešė apie lobį, o kad jį išėmė savavališkai be departamento žinios, kultūros paveldo departamentas neakcentuoja. Nors pats departamentas apie karališkus turtus sužinojo tik iš žiniasklaidos. Bažnyčia teisinasi, kad pamiršo, nes tada buvo šventės. Domantė Slavinskaitė kalbino ir į lobių skandalą įsivėlusi restauratorių, kuris sako, tai, ką darė bažnyčia, yra juodoji archeologija. Džiugėsi dėl pernai gruodį arkikatedros požemiuose atrastų karališkųjų insignijų arkivyskupijai apkartino baudą. 868 eurai. Baudą arkivyskupija užsitraukė už tai, kad suskubusi ištraukti paslėptą valdovų įkapių lobį, nepalaukė kultūros paveldo departamento, nepakvietė dalyvauti jo atstovų, maža to, apie lobį nesiskubino ir pranešti. Apie atrastus valstybės turtus paveldosaugininkai sužinojo tik iš žiniasklaidos. Turėjo informuoti per savaitę laiko, informavo, tai tada, kada buvo pristatymas spaudos konferencijos. Spaudos konferencija surengta praėjus maždaug mėnesiui nuo lobio iškėlimo, kad apie tokius svarbius radinius reikia informuoti ir kultūros paveldo departamentą, arkivyskupijai pasimiršo, nes tada buvo šventės, naujieji metai ir tada turbūt sekmadienis, ar ne, paskui kitą dieną buvo tą dieną, kada pranešime buvo pirmadienis, tai turbūt taip labai natūraliai taip ir gavosi, kad visiškai atslūgus šventėms ir buvo pranešta. Dabar savo kaltę dvasininkai pripažįsta ir atgailauja. Mes pripažįstame, nepaisant to, kad tai atrastas lobynas yra bažnyčios nuosavybė. Bažnyčiai skirta bauda mažiau nei 900 eurų minimali. Didžiausia bauda galėjo siekti 11 000 eurų. Teisės aktų pažeidimai, žalos kultūros paveldo objekto vertingosioms savybėms nebuvo padaryta. Dėl to ir tos aplinkybės lėmė tą minimalią baudą. Jūs dabar nueikit per nerštą, ištraukit 3 žuvis. Kokią jūs gausit baudą? Už 3 žuvis. Ir kokią gavo už epochos atradimą žmonės baudą. Archeologas Gintautas Zabiela paaiškina, kad lobio iškėlime, nedalyvaujant kultūros departamento ekspertams, kyla grėsmė, kad dalis informacijos nuo valstybės gali būti nuslėpta. Matysis, ar mes gavom tą informaciją visą, kurį tokiais atvejais privalu gauti. Ar kažką tai negavus to leidimo, kažką mes būsim praradę. Kilo teorijų, kad gal bažnyčia taip elgėsi, nes dalį lobio arkivyskupija bando pasisavinti. Netinkamas, vadinkim, procesas, jis paskui sukelia visuomenė tam tikrų interpretacijų, kas ten galėjo būti ir panašiai tokių, tai to reikalo sutvarkymas būtų sprendęs visiškai visus to klausimus. Kultūros paveldo departamentas aiškina, kad arkivyskupija lobį iškelti skubėjo, mat baiminosi, jog kas nors gali jį pavogti. Žinia apie rastas insignijas buvo paskelbta viešai, arkivyskupija skubos tvarka sprendė klausimą, ar reikalinga ištraukti dėl vertybių saugumo. Tai nieko nereiškia. Jūs kaip specialistai turėjot skambyti tuomet vyskupą, sakyti, palauk žmogau, reikalai yra tokie, kad reikia leidimų, reikia specialistų. Bet paveldosaugininkai nemano, kad bažnyčia čia galėjo kažką slėpti. Mes su arkivyskupija lygiai taip pat džiaugiamės atrastom vertybėm, neturim jokių duomenų apie tai, kad galėjo būti kažkas nuslėpta daugiau, departamentas buvo nuvykęs į vietą. Katedros požemiuose dar prieš metus endoskopinę kamerą, kaip teigia, turtus užfiksavęs, tik negavęs leidimo jų ištraukti. Saulius Poderis sako, kad arkivyskupijos veiksmus galima prilyginti juodajai archeologijai. Pagal tai, kiek daug pažeidimų yra padaryta, tai labai akivaizdu, kad tai yra juodoji archeologija, ar ne kitaip. Nors kultūros paveldo departamento ekspertai nebuvo pakviesti stebėti lobio išėmimo, insignijų išėmime dalyvavo Valdovų rūmų, Bažnytinio paveldo muziejaus ir Vilniaus arkivyskupijos atstovai. Bet išėmimas nebuvo filmuojamas, įvykis tik fotografuotas. Kultūros ministras Šarūnas Birutis anksčiau pabrėžė, kad Vilniaus arkikatedros požemiai nuo šiol bus saugomi stipriau. Domantė Slavinskaitė, Vidmantas Biržinis, Vilnius.